Ja tu tik pažiūrėk, ką turim. Čiagi krabų žudiko kaupimas, taigi surinkę esame jau 1727 euriukus. Labai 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 jums ačiū ir šokam prie video. Na ir kągi mes čia turime? Bagis? Ne, čia ne bagis, čia yra lotusas. Ar lotuso kopija, ar kažkas panašaus žodžiu. Nesu dar tiksliai išgvildenęs, kaip tie dalykai ten vadinasi ir veikia, bet esmė, kad savadarbis automobilis, galima sakyti, kur gali pasidaryti visokių dalykų pagal save. Pagal knygą tiesiog pasigaminė. Labai fainas dalykas. Iš tikrųjų tokia, nežinau, ar sakyti mini ar ne mini svajonė pasidaryti tokį dalyką. Tiesiog, aišku, to laiko nėra tiek jau daug. Ir jo, bet labai fainas dalykas. O čia turime tiesiog žmogaus projektėlis, vėlgi buvo nusėdęs nemažai metų. Žmogus labai nori, kad jisai judėtų ir važiuotų ir panašiai. Ta pabandysim ir padaryti. Nu čia, aišku, toks ir pabandymas. Tiesiog reikia daryti ir pasidaro. Ir čia turim visokių dalių, traktorinių lempų visokių ir panašiai, sparnai, priekis ir taip toliau. Čia reiks viską išsitaškyti iš tų dėžių ir sužiūrėti, kas kur yra, ko nėra, kur kas dedasi ir panašiai. Tai pradinė misija yra realiai sukrauti variklį ir jį paleisti. Kokia mini istorija, kurią aš žinau, jame buvo 1.8 IS BMW variklis. Čia va dar skydelis matosi likęs yra. Ir žodžiu, norėjosi biškį, kad smagiau važiuotų visai. Tai buvo pradėtas svapas galingesnio variklio. Tai variklis čia turi atsidurt Merso. Čia vat su turbina, interkuleris, radiatorius nebaigtas. Merso būtent tas 2.3. Jeigu neklystu, ten jau keli variantai buvo, nu žodžiu. Tai čia yra principė dalykai apdėlioti. Kardanas yra, kaip matau, viską. Tai pradėsime, aišku, kraut žiūrėti, kaip ten tvirtinimas variklių, ar ten reikia daryti, ar kažkas padaryta. Varikliukas tai ši čia, tiksliau sakant, jie du. Vienas čia daktaro tiesiog primatavimui variklis, kurį ir naudosim primatavimui. Ir šitą reikės šviežiai surinkti, kad būtų, taip sakant, naujas šviežis. Čia visokų dalių ir panašiai. Ir čia turime turbinukę ir išmetimo kolektorių, kuris irgi jau yra padarytas. Kaip ir pagal kėbulą turi viskas tikti. Silbimo kolektorius matau. Nu, čia žodžiu. Kaip ir sakiau, reikės išsikraustyti visas dėžes, atsirankiot ir dėlio dalykus į vietas. Žodžiu jo, kostum dalykas, čia yra Max kostum automobilis, kaus kiek gali būti, galima taip sakyti, ir tai yra Max man patinkantis dalykas. Nes, kaip žinot, jau man patinka kostum dalykai net ir tose vietose, kurių nereikia daryti kostum, kaip pavyzdžiui pirmukas. Išsikraustėm visas dalis, radom čia dar va šitus dalykus nupjautus, tai čia kažką reikės. Jis turbūt suburt. O toliau tai čia vat dalelių visokių krūveliai. Čia turim diržus, čia visokios šlangos, čia kūro ir panašiai, čia turbūt sirbliuko kūro ir panašiai. Stabdžių linija, panašu, kad stabdžiai ne nuo pedalo mygtuko, o nuo slėgio padaryti. Tai visai įdomus toksai sprendimėlis. Čia dar matau ISO yra dalių BMW. Toliau, čia kardano guma irgi turbūt nuo ISO dar likus, šita jau čia Merso bus, čia turbūt greičių dėžės dalykas, kronšteinas kažkoks tai, greičiausiai nebus reikalingas. Toliau, čia vėl greičių dėžės tvirtinimai visokie, troseliai Merso, visokie ričeliai, traukė kažkokia padaryta jau, čia irgi dėžės, čia BMW gabalas. Žodžiu, visi šifterių dalykai su dėžė susijusi. Čia turim kūro sirbliuko dalykus. Ten buvo po dėžę išsimėtę biškį, surinkau viską į vieną vietą, kad būtum. Veidrodėliai, kondiškis vamzdelis, prie kondiškis tikrai čia nebus. Veidrodėliai visokių posūkiai lempos, pedal boksas, aušinimo skysčio bakielis, tepalo filtro relokacinis dalykas, pabučiukai čia visokių, tvirtinimas, čia turbūt kompo buvo. Čia kažkokia dėžutė tiesiog stabdžių, nežinau, ar čia dabartinis, ar kažkoks tai kažkas tai. Kažkokį stripelį, varščiukai atsirūšiavom. Čia vėl kažkoks tai dangtelis. Žodžiu, reiks dabar viską susižiūrėti, ko tikrai nereiks. Sudėti į kažkur atskirai, kad tiesiog nesimaišytų. Ir tada pabiškį dėliotis jau, kur ko reikia. Ir kad tiesiog, kad būtų po akim viskas. Kad jeigu ko truks, būtų aišku, kur ieškoti ir šiaip matytųsi, ar yra, ar nėra tas dalykas. Na ir tada čia, aišku, priekis, stiklas priekinis,
variklio dalykai, tai matau vienas kronšteinas yra, antro kažkaip nemačiau. Gal jis netyčia likęs čia? Na, čia liktai likęs, tai gerai, tai panašu, kad turėtų kronšteinai būti padaryti ir variklis atsistoti į vietą. Tai bandysim tą padaryti su tuo varikliu. O šita visa dėžė, tai čia yra variklio dalys šito, kurį turim surinkti. Plokštės, taip sakant, body kitas visas, bodys, nežinau kaip ten dar pavadinti. Čia aišku turim tą turbo visą dalyką, termostatas čia matau dar, tėtumo kaip žarnelė. Reiks pažiūrėti, čia dar kažko nėra iš kitos operos, kad nesusimaišytų ir nepasiliktų. Bet principe tai jo, viskas kaip ir aišku. Pradėsim dabar dėliotis jau dalykus į vietas. Deja, tas variklis netilpo, ten visas surenktas yra, tai nu, aš tiesiog nelabai matau prasmės jį nurenginėti, nes vis tiek čia šitas etapas bus biškai kitoks, žymiai mažiau dalykų, kolektoriai skiriasi ir panašiai. Užmetėm karterį, čia apiplojom biškai, nes buvo visas murzinas. Na ir žodžiu, įsimesim ir bandysim sudėti visus dalykus aplinkui, pažiūrėti, kaip čia kas telpa netelpa, ar čia sukasi tiesiai prie kėbulo be jokių pagalbių, ar turėjo būti pagalbės. Žodžiu, sužiūrėsim visus tokius dalykus prisimatuot ir kad galima būtų ir pravatkę daryti, tai daktaras atvažiuos, nes buvo jau pažadėjęs ten padaryti. Taigi kartingas ant keltuvo, su radiatoriais atrodo išspręsti visi reikalai, tik tai reikės žarnaukus vamzdžiukus suvedžiot. Ir dabar žiūrim su karteriu, kadangi jį reikės žeminti, tai žodžiu, čia pakišom šaibelių atreguliavom, kiek maksimaliai galim sukelt, kad nebūtų persikrypęs variklis. Tai principė juoda apatinė linija yra lygiai su rėmu, tai čia būtų idealiausia tai padaryti, bet taip gaunasi labai mažiukas tas karteris. Aišku, mes jį greičiausiai ir platinsim, ir ilginsim į galą, kažkaip tai panašiai, toks planas bent jau, bet reikėtų, nu, norėtųsi dar daugiau šiek tiek to tūrio.
kokį centimetrą žemiau dar darysim pagal šitą liniją arba šiek tiek aukščiau. Nu, esmė, kad būtų biškį dar didesnis kateris ir darysim kažkokį tai čia po apačią kaip dugno apsaugą. Nu, tiksliau kokią porą vamzdžių. Nes, nu žodžiu, bet kokiu atveju tai, manau, bus visai protinga. Nes čia su 1 litru karteryje tai tikrai nėra baisiai smart, manau. Ir kitas dalykas čia irgi, šita dalis išlindus yra lygiai tiek pat kiek čia. Ai, nu gal mažiau biškiai. Čia kažkiek pripjausim irgi, kad nekišuotų visokio tokio pimpukai, kurie čia tik tai kyšo ir daužysis. Iki smagračio, nu reiškia, kad biškiai dar būtų kažkiek likę, bet kad nebūtų čia ir tų sekcijų tuščių, kurios irgi nieko nereiškia. Tai minimaliai pripjausim, manau, tie šitą liniją vat, visur ir dėžę ir karterį. O čia tai jo, čia reiks nučiopint biškiai daugiau. Ir aišku, baffle plate'us visokius reiks daryti. Teplo paėmėję irgi perdaryti į kitą vietą ten, aišku, ir patrumpinti. Nu, žodžiu, greičiausiai darysim kuo labiau link galo tą paėmėję. Ir visus baffle'us irgi darysim. Nu, reiškia, iš galo kaip ir nereikės baffle'o. Tai iš priekio ir iš abiejų šonų. Kadangi greičiausiai dar ir platinsim tą karterį, tai jo. Realiai, bet kokiu atveju visi, kas deda, nu, kas daro šitus kartingus, deda variklį, tai visiems praktiškai reikia žemint karterį daugiau mažiau ir visi susiduria su to pačia problema. Nu, žodžiu, visi sprendžia, pažemina, kiti netūrio nedidina, tiesiog nučiopina, užvirina plokštę, sudeda ten baffle'us kokius ir tą paėmėją sutvarko ir važiuoja. Tai nežinau, kiek ten sėkmingai ir puikiai ir be tų vadinamų atlyvų, bet mes pasistengsim kažkaip padaryti kuo geriau. Plius čia galios bus normaliai, kadangi su turbaku geriau, kad gautų tas variklis tepalo visą laiką. Taigi, apsprendžiau šiek tiek karterio modus, kuriuos reikia čia daryti. Principe, čia kur juoda linija eina ištisa, tai viską čiopinsim lauk ir darysim jį, faktas, kad jisai sužemės, nes principe jau bus, nu, aukštis apačia ties šitą liniją. Čia kur kyla į viršų, tai čia tiesiog dar dadėsim sekciją, kad jis išplatėtų šiek tiek. Bus kur turbinos grįžtama dar padaryti, nes nelabai yra kur ir čia to pusė, kur yra žema. Mano pusė žymiai aukštesnė, kaip matom, nes pasviręs variklis. Ir čia žodžiu čiopinsim toliau visą šitą gabalą. Tai čia realiai gausis sužemės karteris, bet pailgės ta vieta, kur sėdi tepalas. Ir paėmėję tepalą irgi kažkur tais ties šitą vietą, ties kuo labiau į galą, kadangi gazų duodį teplas nori eiti į galą, tai jį ir geriausia statyta paėmėja ten, kur tokie dalykai vyksta. Ir čia, aišku, bus visokie baffle plate'ai iš visur, kad neleistų jam teliškuoti kitą pusę. Tai, žodžiu, manau, kad veiksmingas dalykas čia bus, aiškiai tik tai reikaliukų čia bus. Kitoj pusėj čiopinsim šitaip. Štai, kad čia tiesiog labai visokių vingurių yra ir užtaisyti skylių reikėtų, jeigu šitaip pjautumėm. Tai tiesiog taip. Ir iš tikrųjų klausimas dar galbūt ir platint reikėtų pabandyti tą karterį, tai tada tokiu atveju reiktų ir šį čia nupjaut, netgi žemiau dar reiktų nupjaut, kad galima būtų iškišti čia sieną taip. Ir tada čia, žodžiu, nu, tiesiog kvadratas. Jo, čia jeigu, žodžiu, dar sprendimų visokių įvyks, manau.
pilnai išsardėjimo rykliuką. Čia šiaip netas nebuvo labai ir surinktas, tiesiog prisuktas su pirštais, galima sakyti, tik tai viskas. Ir žodžiu, išsimetavom gilzes, stumoklius, tarpus, tai tarpas 500 mm, realiai viskas normose, čia netgi galėtų būti ir laisviau šiek tiek, kaip turbo aplikacijai, bet žodžiu, principė ledas. Žiedų tarpelius susižiūrėjom, čia nauji žiedai buvo sumesti, tai vieną vos reikėjo ten padidinti, bet principė viskas ok. Indiklai pagrindiniai ir švestikliniai remontiniai sušlifuoti, tai viskas irgi gerai. Šiek tiek dar čia pasivalim stumoklius ir žiedų vietas, ten taip neidealiai buvo išvalyta. Ir jo, sakyčiau, galima apačią rinkti. Užsakinėsim performanso dalis, tai išpilko dėsis, galvos tarpinė, MLS o multilayer steel. Ir principė apačia šito variklio viską laiko ten. Nelabai yra prasmės kažką čia upgradinti, to labiau, kad kartingas nieko nesveria, tai čia štukos arklių tikrai nereikia. Ir šiaip, silpnoji vieta, kaip ir yra gilzė šitam variklyje, tai žodžiu. Toliau susižiūrėjom tepimus, viską čia, tai tepimas ateina į šitą vietą, viskas normaliai, tai čia jungsim, manau, turbinos tepimą. Prieš tai, kur buvom čia darę, tai iš galų galvutės tepimą pajungė tokio variklio, tai viskas kaip ir ok, tik tai, kad ilgesnis kelias. Ir gaunasi, kuo ilgesnis kelias, tuo mažiau lieka, sakykime, tepalo kompensatoriam, nes ten buvo iš kompensatorių linijos pasiskolintos tepimas turbinai. Tai negarantuotai, bet tiesiog jie mažiau gauna slėgio ir gali nepuikiai užsipumpuoti visada. Tai restriktorių reikia ten turbinai dėti tepimo tokiu atveju, jeigu yra. Nu žodžiu, tai ši čia, kadangi arčiau yra siurblio ir blokė, tai nėra tokios rizikos. Ir tiesiog geresnė vieta. Tada turbinos aušinimas, manau, kad jungsim čia ir ši čia iš pečiuko, nu, kur galbūt jie yra. Nes vis tiek pečiuko čia nėra. Čia nėra tokio kaip uždaro salono. Taip pat grandinės ten keičiasi, naujas viską. Žodžiu, bus refreshintas, galima sakyti, naujas varikliukas. Su galvute pačia dar reikės susižiūrėti reikalus, tai kiek mačiau senos gumelis ten mėtosi, tai greičiausiai pakeistos čia yra. Vis tiek išsimsim bent kelis voštuvus pažiūrėti, kaip čia kas yra daryta. Ar čia daryti voštų kampai, ar tik tais pritrinta, nes čia labai švaru, tai galbūt ir daryta. Reik pasižiūrėti, nes būtų gerai čia voštų kampus tuos padaryti lizdų. Performance gainas toksai, nu, ne for free, bet labai geras. Dėl voštų spriokų yra toksai klaustukas, sakykime, likęs yra, ar čia upgradinti ar palikti jas. Aišku, jas galima vėliau upgradinti, bet žodžiu. Reikia tiesiog nuspręsti, čia aišku priklauso, kiek pūsim, kaip tas variklis pūsis ir kiek ten, žodžiu, kas gausis. Gal ir paliksim kol kas originalės, gal jų čia užteks. Ir kągi mes čia padarėme, tai surinkom realiai, nu, perinkom apačią visą, užsimetėm priekinį dangtelį jau galutinai, viskas čia su tais portais tepimo išsiaiškinta, išsirpliu čia ateina į K
kažkurį iš šitų portų dabar pamiršau biškį, bet nesvarbu. Esmė, kad išeina, tada jis per tepalo filtrą ir grįžčia vėl į bloką. Galima bus tepalo aušintuvą pastatyti, bet šitam varikliui nelabai yra reikalų realiai, originaliai nebuvo su chargeriu. Ir jeigu ir aišku kažkada reikėtų, tai galima tiesiog paprastai gan jį pastatyti. Taigi jo, čia užsiklušinom visus nereikalingus portus, čia yra perdaryta. Originaliai, man atrodo, buvo, nu, ne aš perdariau, tai tiksliai nepasakysiu, bet man atrodo, čia buvo tas irgi kaušas filtro, tiesiog įvirintas kartu į šitą korpusą, viskas sulieta, bet čia dėl vietos stygiaus ir generatorius ten netilpo turbūt, tai yra perdaryta, nupjauti tie dalykai, užvirinti visi portai, čia generatoriaus laikiklis ir padaryti du tiesiog išoriniai portai. Grandinės visos naujos šliaužikais. Užsakinėsim galbūt į tarpinę metalinę ir kitas dalis reikalingas, kad čia surinkti viską pabaigti. Ir žodžiu, kai sulauksim, tai dėsim galbūtę. Tai aišku, dar tą galbūtę reikia persirinkti irgi, nes, nu, tiesiog dar reikia susižiūrėti, kad viskas būtų šviežia gražu kaip nauja. Atsirinkom čia iš varžtų kolekcijos visokų reikalingų varžtų tinkamų, nu, bent jau dalį. Ir, aišku, jeigu atsirinksim ir toliau dar kitus, bet čia principė, kai kartingė dedasi ir nėra praktiškai čia dalykų jokių, realiai tik tai generatorius ir vandens pompa, daugiau jokių nėra dalykų, nei čia stiprintuvo yra, nei čia kondiškiai, aišku, ir panašiai. Tai viskas paprastėja, visi aprengimai ir daug dalykų tiesiog nėra ant to variklio, tai toks gan plikas gaunas. Tai daug tų parštų ir atliks, aišku, ir visokių detalių. Karteris guli laukia savo eilės, visas pabaigtas, nu, tik tai tepalo grįžtama iš turbinos reikės kažkur padaryti, bet tiksliai nežinau, kur daryti, tai tiesiog palikau prieš dedant karterį, to labiau, kad jį labai lengva uždėti, kai yra mašinio variklis, tai nėra čia ko spėliot. Na, čia dalykai, aišku, reikės kur nuplauti ir dar surinkti uždėti, kai galbūt jie bus uždėta. Generatorius, galimai šito goliuko net nedėsim. Vėlgi šitam kartingė elektros yra labai nedaug, tai tų krovimų nereikia čia baisiai daug ir šešių griuvelių, kad jisai tas diržas neapsikabins viso, nu, tai jau pusės to roliko, tai nieko nėra baisaus ir užteks to krovimo. Ir to labiau akumas čia stovės mažiukas, tai nebus kažkokių baisinių apkrovų tam generui. Šiaip viskas ok, palikti goliuką gerai, nes daugiau apkabintų čia ir patikimiau ten tas, sakykime, dirželis stovėtų, suktų tiksliau tą generatorių kažkokiam ekstremaliom situacijom, kai akumas lavonas ar dar kažkas. Bet kadangi čia yra daryta, lipdyta ir šitas goliukas tikrai nesicentruoja normaliai, aišku, gal netgi pabandysim iš pradžių su šitų goliukų, bet praktiškai garantuotai jisai kažkiek tai kreivai stovės ir numetinės dirželį arba jisai cips. Čia praktiškai yra garantuotai. Nes turi idealiai šitas tiesiai stovėtis. Ne tai, kad ten išlindęs turi tiek pat būt, bet turi visi pavirtimai į visus šonus idealiai būt su visai iškyvelis. Tai vien dėl to, jeigu jo nereikia, tai manau jo ir nereikia. Nes čia yra neįtempėjęs, o tiesiog parazitinis rolikas. Čia šitą tiesiog eigoj sužiūrėsim. Dar vožtų dangtelį reikės perdaryti alsuoklį. Čia jisai buvo ir yra dabar užvirintas. Tai greičiausiai dėsim šį čia tiesiog toje vietoje ir alsuoklį, nes čia visas sekcija alsuoklių yra padaryta originaliai, tai ją galima naudoti tikrai ir plus nelabai yra iš kur daugiau tą alsuoklį paimti, galima ten iš apačios, iš karterio ten perdaryti kažką sugalvoti, bet greičiausiai nereikia tokių dalykų prisigalvoti. Tai kol kas tiek ir einam dirbti toliau.